aš esu Gintarė, man 21 ir aš studijuoju Dailės akademiją, fotografiją ir medijas. Kadangi pirmą dieną paišėm, antrą dieną dar norėjom svajoti, darėm maketus. Žodžiu, kažkaip viskas išsivystė taip, kad tenais jie suposi ant rastų ir vadina tą vietą laivu. O čia, kadangi lipa į medį, tai sakė, kad čia yra džiunglės. Ir žodžiu, tą ir paišė, tą ir maketavo, žodžiu, medžiai ir taip toliau. Kadangi buvo viena mergaitė, kuri čia vadinama kaimo entuziastė, buvo įpareigota visus sukviesti, tai iš pradžio atėjo gal tik 6 vaikai. Tai vėliau darėm ratuką aplink kaimą, kadangi vaikai rodė ekskursiją. Tai ėjom tiesiog namus ir beldėme duris. Pamatėm, kad čia vat už prie bažnyčios guli ką tik nupjautas medis. Reiks sunaudot. Tada žiūrim, tinklo yra gabalėlis. Reiks sunaudot. Ir žiauriai tiko prie to, apie ką vaikai svajoja.